piešti. Tai vienas iš... dabar, bet kai dažus, uždėsime dažus, tada matysi jau. Tai kuris čia galės taip nupiešti, ko nesimato. Aš irgi noriu. Matos, matos, va, va. Aš irgi noriu. Ar... Tai iš šitos pusės, kur močiutė ir... ir... Tu, šitą... Mam, let him pass. Aš irgi noriu. Aš irgi noriu. Aš irgi noriu. Va, žiūrėk, nu tiek. Va, jūs... Va, taip, va. Ne, kur va? Tai tai reikia, duodas, reikia... Mačiutė, iš tos galima? Va, iš kokios tavo? Tu įparodyk vaikam. Aš galiu pavaizduoti... Atei, kad... Atei dabar, va, ir piešk. Ką? Kur? Nu, va taip, va, kaip aš piešiu, va, tas gėlytės per kažkokius tai... Paukštelius. Vabaliukas. Aš nemoku paukštelius. Nu, ką moki piešti? Va, pa, gali paprasčiausiai pagaliuką, va, tokį, žiūrėk. Tai kiekvienas pagaliukas padažai ir... Padažai braukiai, po ką aš to palaikysiu kiaušinį, gerai? O tu padažyk. Va, laikyki kiaušinį palaikyti. Ir kol atsargiai tik tai. Ir dabar dėl de, burkšniuką ant šitą, ant kiaušinį. Lauk, aš atnešiu Ignui kitą. Nes... O, dar. Dar kiš. Bet kiekvieną brūkšniuką turi padažyti. Kiekvieną kartą žaisti, kiekvieną, jisai jau šalai iš karto. Bet tai va, kiški vašką vėl. Va, Ignui, aš tau atnešu, Ignui. Va, Ignui. Va, naugyte. Arba tu palaikyk kiaušinį, o aš padažysiu. Palauk, tu palaikyk kiaušinį. Imsiu laikykis. Mačiau, ką parašo, būtų neparašo. Ką? Va, padaro Ignas, taip. Laikysi kiaušinį, ką? Gėlytė. Va. O kaip tu nori, nori su vašku dažyti? Su vašku? Su dažais? Va, parašiau Ignas. Tai močiutė nori vaikai su dažais. Su dažais, dabar, tai tuoj atnešu dažus. Tai tegu, padažykite, mama, dažyk tu ten eglutes. O tai, va tai biškis.